Iš Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Jėzus pasišaukė pas save 12 ir ėmė siuntinėti juos po du. Jis davė jiems valdžią netirosioms dvasioms. Liepė be lazdos nieko neimti kelionę. Nei duonos, nei krepšio, nei pinigų dirže. Tik apsiauti kurpėmis, bet nesusivilkti 2 tunikų. Ir mokė juos. Į kuriuos namus užėjste, ten ir pasilikite, kol išvyksite. Jei kurioje vietoje jūsų neprimtų ir neklausytų, išeikite iš ten ir netgi dulkės nuo kojų nusikratykite kaip liudėjimą prieš juos. Jie iškeliavo, ragino atsiversti, išvarė daug demonų, daugelį ligonių patepė aliejumi ir išgydė. Gyvename individualizmą skatinančiame pasaulyje. Pasaulyje, kuris skatina laimėti. Pasaulyje, kuris skatina būti pirmam. Pasaulyje, kuris skatina būti atsargiam, nes yra daug konkurentų. Tačiau tuo pačiu gyvename pasaulyje, kuriame yra pilna vienišumo, depresijos ir savižudybių. Kodėl? Nes Dievas mūsų nesukūrė, kad būtume vieni. Nesukūrė tam, kad siektume tik tai savo. Šios dienos Evangelijoje Jėzus siunčia savo mokinius į gyvenimo kelionę. Duoda jiems užduotį, tačiau siunčia ne po vieną, o siunčia po du. Nes vienas žmogus gali suabejoti. Vienas žmogus gali nustoti drąsos. Vienas žmogus gali suklupti. Ir tada jam reikia kito šalimais, kuris jį padrasintų, kuris jį paskatintų, kuris jį paguostų ir nurodytų vėl į tikslą, viltį ir meilę. Jėzus siunčia du tam, kad nenusiviltume. Netgi tada, kada neišeina pasiekti tikslo. Netgi tada, kada atrodo, kad mes pralaimime. Šios dienos Evangelijoje Jėzus, kalbėdamas apie keliavimą kartu, kalba dar apie labai svarbų dalyką. Mūsų gyvenime bus nesėkmių. Jis sako, jeigu ateisite tenai, kur jūsų nenorės girdėti, nusipurtykite ir dulkės nuo savo kojų. Ir palikite juos. Per prievartą mielas nebūsi. Negali priversti savęs mylėti. Negali priversti mylėti Dievo. Tai yra laisvas pasirinkimas. Tačiau po to Jėzus nesako, kad nepriėmė, nuleisti rankas ir baigti savo kelionę. Ne. Jei tos durys buvo uždarytos, palikite jas ir eikite prie kitų. Nenuleiskite rankų. Esate ne vieni. Keliaudami čia žemėje su savo bendrakeleiviais, visą laiką turite tą, kuris jūsų neapleidžia. Dievą, kuris jumis pasirūpins. Dievą, kuris suteiks ir idėjų, ir minčių. Nepraraskite vilties. Kai pasaulis uždaro duris, Dievas atidaro langą. Kai pasaulis uždaro langą, Dievas suranda dar vienas, kartais platesnės, kartais siauresnės duris. Bet Dievas mūsų niekada nepalieka. Nebijokime palikti arba prarasti tų, kurie nebijo prarasti mūsų. Gyvenimas yra per trumpas, kad graužtumėmės. Gyvenimas yra per trumpas, kad nepriimtume ištiestos Dievo rankos, kad nepriimtume galimybės. Gyvenimas yra gražus. Pilnas ir apstus galimybių, kurias Dievas mums kiekvienam duoda. Tiesiog priimk jo ištiestą ranką ir tavo gyvenimas pasikeis.